vienas svarbiausių momentų, kad kardinolas tam tikra prasme, nesakau pilna prasme, bet buvo tarsi šešėlis tos metus po nepriklausomybės ir jis retai dalindavo interviu. Ir kaip apie žmogų, apie jį iš tikrųjų yra daug stereotipų, daug tokių susigalvotų kažkokių tai klišių, sakyčiau. Ir man, pavyzdžiui, buvo pačiam va, tas atradimas, kad tai yra be galo turintis didelį intelektą žmogus, nuostabų humoro jausmą ir su juo pabūt, ten mes apie metus darėm, tai aišku, ir tos kelionės į Vatikaną, į Romą, tai kažkaip atsiskleidė, kaip tiesiog pamatai žmogų ten. Man, jeigu tai kažkiek liko filme, tai to džiaugiuosi. Tai. Čia mano rojus, matot, mano sodas, mano rojus. Skanus. Emeritas, aš to žodžio nelabai naudoju. Ką reiškia emeritas? Aš dabar baigė savo pareigas ir lieku kunigas, lieku vyskupu, lieku kardinolu ir gyvenu kaip ir anksčiau. Emeritas nebėra, tai reiškia tų tiesioginių administracinių ir visų atsakomybės. Tai tiek gerai. Man tai įdomiausia buvo, kad tai kaip Aleksas sako, kad stereotipas toks buvo, kad kardinolas yra labai rūstus, labai rimtas. Tokia kaip asmenybė ir jį pamatai visai iš kitos pusės, kad jis yra, kad jis po to rūstumu slepiasi visai šiltas, nuoširdus ir nuostabus žmogus. Ir aš manau, kad būtent šio filmo ir pavyko atskleisti tą jo kitą pusę, kur žmonės nemato. Gerai, nori čia. Aš ja, taip, žibūdu. Tu mane kankiniai, tai aš irgi. Man nieko nepadės. Taip, juokinga. Labai juokinga. Visiškai ne juokinga. Aš buvau pamaldesnis, dėl ko, kada buvau didesnis, ta būdavo klepčiukas. Parapijoje taip galėdavo pabėgti iš mokyklos, turėjau leidimą ir be to gaudavo pinigėlių. Tais laikais duodavo klepčiukams pinigėlių. Tai būdavo labai patenkintas, jis nebuvo klepčiukas. Tai kitaip sakant, aš pamaldingesnis negu jis. Va. Kaip geri boliai muždavomės. Va, čia... Taip parodom meilį vienas kitam, ką? Tai labai paprasta. Apartyta, kad be abejo, aš esu vyresnis, bet jis manęs niekamet neklausydavo. Tada, hei, vėl proga muštis. Nebuvo lengva filmuoti iš tikrųjų filmo, nes aš galiu pasakyti atvirai, kad jis pats maždaug pusę metų sunkiai pats įėjo tą. Jis nenorėjo. Jis tiesiog... Tai buvo mums kažkaip labai netikėta, nes iš tikrųjų liktai mes darome ar nedarome iš tikrųjų, ar pats žmogus, apie kurį darome, nori. Ir mes visą laiką buvome priversti į ten, eikime ten, padarykime ten, sėskime pažais šachmatais. Nu, kažkaip... Reikėtų va įspausti visą. Jo, ir staiga darytų. Jis pats pasiūlo idėją Romui, tai mums buvo baisi netikėta, kažkaip vėlai vakare apie 12 skambina ir sako, rytoj va turiu tokią idėją filmui. Ir pasiūlė tą, nu, kas buvo iš tikrųjų mes... Nes nebuvo suplanuota ir mes net negalvojom, kad tai būtų įmanoma, bet tai buvo jo toksai įėjimas į tą bendradarbiavimą su mumis ir po to kažkas. Visai kitas žmogus toksai išlaisvėjęs. Eko, Piero, ką visai? Sako, visai, Piero. Bene. O jisai ten kaip žuvis vandenį buvo, bet pas jį atsirado ta tokia... Truputį apie tai ir filmas, ar ne, kad pasaulio žmogui turbūt sunku kažkaip grįžti į kažkokius rėmus. Karbonara yra lašiniai su kiaušiniais. Čia visiškai lietuviams labiau patinka. Mat, čia kiaušinių yra kiek. Ruošiu mano svečiams, klerikams iš Švento Juozapo seminarijos.
prisimindamas senus laikus, aš ne pirmą kartą jį esu paruošęs, aš turiu pipirikų įdėsiu. Nebus labai aštru. Ne.